Sveiki visi, esam ant vieno ežero prie Vilniaus, netoli Vilniaus. Ir bandysim čia su spiningais dienos metu, na ir šito iš vakaro, gaudyti visą žuvį, kuri kimba. Čia yra starkių, lydekų, šerių, tai vat, pabandysim su kolega prasinešti ir pagaudyti, pasižiūrėti, kas čia iš tikrųjų gyvena. Tai va, likti kartu. Šiandien, žinai, kodėl aš pagausiu? Tai, kad užsidėjau poinę savo. Poinę susivinkti. Užsidėjau poinę su wobleriais. Wobleriais. Turėtų eiti ant wobleriais. Tai va, čia reikia prie tableto varyti. Va, kur tas, matai, sakė, išsikišimas į... Jo, ne... dar reikia nuo liepto pradėti, va čia man. Nuo liepto, nu davai. Ну и жорем, как же ты сумеешь, как на салу. Да, как было то, что я на посырочке сегодня. Старта, не? Paplauksime ten toliau, atmėtysim. Ir tada link salos. Tik mobiliai judėti, žinai. Jo, nėra, nereikia, žinai. Čia prasmė, žinai. Ir taip irgi valandą. Ne vieną dabar sėdė. Žalytę pasigau. Tekinę kartą atlikti. Vien mes atvaučiu. Pradėjai slakstyti. Vienas jūsų bolt atvaro. Ar tai žinai ką patogu? Jūs norėjai pažiūrėti atvaro į valdį fizį vienas iškūti. Kaip zai visą, ne? Iš miesto pabėgti. Kiek čia? 20 minučių atvažiuoti? Pasaka, žinai. O čia atvažiuoji, plaukai savo atsipūtęs. Pasaka. Smagi tokia vieta, vat. Su fideriu pagaudyt. Iš salos. Galim bliūrį, čia sakė duobė. Bandysim. Gal ką nors įkalsim. Aplink salą dar apiplauksim porą kartų. Kad linksmiau būtų. Tai va taip. Taip, apie masaliukus. Sukrės pabandžiau Blue Fox'o. Dabar savo gamybos dažymo. Štai tokius wobleris. Kol kas nerandam nei vietos žuvies, nei spalvos masalo. Nei pačio masalo kažkas čia. Sunkiai, sunkiai sekasi. Pradžio sunkiai. Paskutinė žuvė išnusinešė nuo paviršės. Aš šilčiausiai, žinau. Ir atvirai tu labai daug šilčiausiai. Tas toks scenarijus iš tikrųjų ir yra. Nu, per du žmonės. Per visą dieną. Vienas iš šeriukas. Pa.
leidžiu. Pukšt. Tokios skaitėko mamos, va. Parodi. Gerai. Toks. Vot ir čia kitoj dėžutė jūsų. Toks sliekas. Ai, gerai, aš varau į gilius ten kažkur ir bombinis. Ai, redumą dabar jau. Tai gerai. Gal nenutrauksiu. Pasiskolinau draugo taktiką, turim lydekioką. Vat pats ir pasileido. Nu kaip pasileido. Atsikabino. Toks iš vis peiliukų peiliukas. Guminukai Crazy Fish'o paėmė tą lydekaitę ant va tokio savo tepalo spalvos pačios pirmos. Dabar užsidėjau čiučiu tokį geltonesnį ir bandysiu ant tokio geltono ešeriuką. Bandžiu oranžinį nieko. Šiaip labai neblogas setas nuo spalvų Crazy Fish'o, visos tokios kybės parinktos, sudėtos į komplektą. Kaina, nežinau, apie 3 eurus kažkas tokio. Kokia būtų rezime. Tai pagavom vieną lydekaitę, pagavom porą šeriukų ir viskas. Per visą dieną atdrožėm, dabar yra 3:30. Tai nuo ryto kokių 8-9 iki 3:30 3 žuveliokai. Tai nu žiauriai lievai. Tai va, viso, varom į krantą ir varysim namo. Ir greičiausiai čia nebegrįšim. Tai va, reikia ieškoti kažkokio kito ežerėlio, kur normaliau galim sugaudyti. Aišku, tas gerai, kad čia, na, va, valtį gavom ir arti Vilnius. Daugiau kažkokių privalumų nelabai, kas liečia žuvį. Tai va, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.